Nu, pirmas pabandymas mano išėjo, ta prasme, mirė mano sūnus, man buvo 19 metų, jisai mirė pusės metukų amžiaus ir aš tada užgėriau, norėjau, ta prasme, nusižudyti, kažką tai padaryti su savim, tada patekau į tokį draugų apsuptį, ten tas mano vyras, jisai parūkydavo žolę. Ir jo rate tenai buvo ir pavartojančių žmonių, tai man pasiūlė pamėginti aguonų tuo metu. Nu tai va, ir aš pamėginau, ir man papuolė tiesiog į taikinį tas, kas reikia. Ir vat nuo pirmo to pabandymo, ir aš nemačiau kitokios išeities, kaip gyventi ir išgyventi tą skausmą, tiesiog pradėjau vartoti. Pradėjau vartoti ir negalėjau sustoti. Kada pabandžiau, tada dar jų taip ir daug nebuvo ir būdavo taip, kad jų ir gauti neimdavo. Žmonės tiesiog važiuodavo po kaimus, pirkdavo aguonas, virdavo patys ir vat dėl to ir net negirdėjau tada dar tais laikais arba tiesiog papuoliau į tokį ratą, kad, nu, ta prasme, ten jo, žolę kažkaip tai pamėginau vieną kartą, bet labai verkiau, bet čia dar buvo iš viso. Gal prieš porą metų, kaip man ištikėti. Pamėginau, čia buvo ne mano, man nepatiko ir nežinau. Nu, o paskui jau antras tas pabandymas buvo, sakau, kad norėjau tą skausmą užmušti, ta prasme, ir pasakė, kad palengvės. Ir va, kažkaip tai man tikrai tada persisuko, kažkaip tai galėjau išbūti su ta būsena. Man buvo nepakeliamas, aš aplamai gyventi nenorėjau, aš dar netgi mėginau su tą mintim, galvojau, kad galbūt ir tas man padės numirti. Nes aš žinojau, kad būna taip, kad ten jeigu arba perdozuoja, arba dar kažką tai sakė ir ten man atsimenu vieną tašką tą ištraukė ir aš net ten galvą nusukau, man baisu buvo žiūrėti tuos švirkštus ir tas adatas, bet va, toks at drąsiai aš kažkaip tai pamėginau, nes tikrai negalėjau. Ir taip, aš visą gyvenimą, sakau, mane užaugino močiutė. Kai man buvo 14 metų, jinai mirė, jau tada norėjau apsinuodyti vaistais, surinkau jos visus vaistus, ten nuo spaudimo viską. Mane tada irgi kažkaip tai išgelbėjo, nežinau, praplovė ten venas, kažkokie tai kaimynai rado kaime. Na, paskui gyvenau pas tėvą su pamotė, irgi jaučiausi nereikalinga, nes gana jau suaugusi, 14 metų man buvo, kada atėjau pas juos. Kai jaučiau tokią įtampą, kaip ir viena mergaitė atsiradusi šeimoje, pas mane dar trys broliai netikri iš tėvo pusės, tai jaučiau, kad pamotė mane labai pavydėjo, nes, nu, ta prasme, tėvui tėvas mane girdavo ir jie paskui bardavosi, taip suprasdavau, kad dėl manęs, nu, ta prasme, ir, nu, norėjau išeiti iš namų, tada sakau, susiradau už ko ištekėti. Ištekėjau, pastojau, pagimdžiau, sūnus mirė, tada pavartojau tų narkotikų. Aš neturėjau pas pamotę su tėvu, tiesiog nenorėjau. Jie man kaip svetimi buvo. Tas vyras ir jo motina. Paskui aš galvoju, čia gal kaip ir ne tai, kad kerštas, o ta prasme, gal jų taip ir buvo sugalvota, kaip aš čia, nes mano močiutė buvo palikusi butą. O jo motina užsiimdavo kailiais. Ir sako, va dabar tu ištekėjai už mano sūnaus, tipo, galėsi gyventi pas mane, galbūt to tavo parduodam, įdedam į biznį, tuos pinigus aš taip ir padariau, pardaviau, buvau patikli mergaitė, močiutės užauginta, pardaviau, paskolinau tuos pinigus ir ta prasme aišku, savaime, kad likau ir be buto, ir be pinigų, ir dar plius vartojant. Tai jiem buvo kaip ir paranku, kad aš prisėdau ant tų narkotikų. Aš nesakau, kad jų planuose buvo taip, kad vaikas mirtų ten dar kažką tai. Bet čia manau, kad taip buvo susiklostę, nu, aš jau daug, daug visą gyvenimą tą savo galvoju, kaip čia ir kas. Man net galva plyšta. Na, iš pradžių vartojau kažkaip tai paslapčia, tas mano vyras nežinojo, paskui aš sužinojau, kur man reikia. Nueiti ten vienas tas narkomanas, kaip tik dabar rašau tą darbą bejėgiškumas ir prisiminiau visą savo tą istoriją. Ir ten
Ėjau aš pas tą narkomaną pirkti ir taip atsitiko, kad aš ėjau viena. Man buvo 19 metų, o jisai jau buvo su kalėjimo patirtim tas narkomanas. Ir vartojimo stažas buvo nemenkas. Aš atėjau, dar taip gana gerai atrodžiau, apsirengus ir prie pinigų, ir prie aukso. Sako, užeik, aš užėjau ir ta prasme jis užrakino duris. Ištraukęs peilį eina į mane, aš galvau, kad tiesiog jam reikia pinigų ar ten aukso, kažką tai jisai nori, bet jam ne, jam reikėjo manęs. Ta prasme, jisai pasinaudojo man, aš negaliu. Ir po to aš negalėjau grįžti namo. Aš neįsivaizdavau, kaip man žiūrėti į akis. Ta prasme, tada išėjau iš namų, iš viso. Čia jau nuvažiavau, kažkur tai Lombardo, man atrodo, jo. Pridaviau auksą, galvoju, sunuomosiu kažkokį tai viešbutį. Tada pradėjo platėti mano pažintis su narkomanais. Taip aš jau nebeieškojau kelio, nes aš negalėjau. Ta prasme, man buvo gėda, aš tokia purvina jaučiausi. Tada pradėjo pinigai kažkada tai pasibaigė tiem. Pradėjau vokti po parduotuvės, pradėjau keršyti vyram, pradėjau jiem papasakoti, tiem narkomanam, kitiem savo istoriją, kas atsitiko, kaip taip tokia jauna ir namų neturiu ir to ir ano. Jie sako, nu ten kažkaip tai, kažkokios tai moteris sako, tai dabar yra tokie vat ir lašai, aš gana neblogai atrodžiau viskas ir aš pradėjau naudoti savo išvaizdą, pradėjau vyram pilti į gėrimus klapelyną, skriausdama juos, atimdama viską, ką įmanoma ir be jokios sąžinės graužimo. Tada prasidėjo mano teisumai, mane pagavo. Pirmą kartą sėdau. Bet man padarė susitaikymą, išleido gana greitai. Tada nuėjau pas tėvus, galvojau kreiptis pas juos pagalbos. Bet atėjusi, pamačiau to tėvo tokį tuščią žvilgsnį ir tuos pamatas. Jie net nepaklausė nei ką, nei kaip, bet aš mačiau, kad jie manim netiki ir ta prasme. Ir net nenori manęs girdėti tiesiog. Iš mandagumo tikriausiai pakvietė mane, ta prasme, pastatė ten arbatos, saldainių, ten iš mandagumo tai pasidėjo, bet nepaklausė, ar tu turi kur eiti, ar kaip ten klostosi tavo gyvenimas. Nieko, aš tiesiog susiėmiau rankas, vos ašaras laikydama, išėjau pro duris, jau nežinau kur pati. Ėjau ir ką, ir vėl į tą patį ratą. Tą patį ratą, kada susipažinau su vienu vartojančiu. Na ir taip, ir mes ir pradėjome kartu vogti, kartu gyventi, ta prasme. Nusikaltimai sunkėjo, tada pradėjau pardavinėti narkotinės medžiagas, iš to gyventi. Tai jis sėsdavo, tai aš sėsdavau, ir tai tas vartojimas nenustojo. 15 metais, kai sėdau, jisai mirė. Jisai mirė, aš turėjau tada 4 metus roko. Tada išėjau ir tą visą tą savo bausmę atsidėjau su tą mintim, kad išėjusi iš karto pasidarau auksinę adatą. Nes negalėjau ištverti to, kad viskas, kas mane supa, ką kažkur tai atrandu, viskas griūva, viskas krenta iš po kojų. Neturiu nei vieno artimo žmogaus, atsisukus atgal, nu, ta prasme, pastoviai toks vienatvės jausmas. Išėjau, taip ir padariau, bet iš kažkur tai atsirado žmonės, iškvietė pagalbą, vėl mane atgyvino. Tada sutikau draugę, su kuria sėdėjom kartu pataisos namuose. Jis sako, Inga, aš viena. Ir tu viena, sako, davai kartu kažką tai galvojame ir ką mes, nežinodamos, neturėdamos nei pajamų, nei iš ko gyventi, nei kur gyventi, nei kaip būtų išnuomoti. Vėl pasiėmėme narkotinės medžiagas, pradėjome jas platinti, kol vieną dieną jinai tiesiog aš atsikėliau, jinai šalta guli. Jinai šalta guli, aš paskambinau jos sūnui. Sekančią dieną vėl mane
sučiupo pareigūnai. Ir vėl aš gavau taip metus laiko pabuvau laisvėje ir vėl gavau 3 ir 8. Gavau tos 3 ir 8, aš išsėdėjau Kauno tardymo izoliatoriui, po savaitės suėmimo mane iš karto išvežė padaryti skubią operaciją. Man pašalino ten moteriškai padarė operaciją, metėsi uždegimas į stuburą. 7 mėnesius aš negalėjau atsikelti iš lovos. Man daktarai nedavė jokių šansų vaikščioti. Tada aš tiesiog prašiau Dievo. Ir pažadėjau jam, kad daugiau neimsiu jokių narkotikų į rankas. Ir dabar aš čia. Įkalinimo įstaigoje, nu ką, nu sakau, praeitus kartus, kai sėdėjau, iki to, kol va dabar nebuvau paskutinį kartą ir kol neprašiau Dievo pagalbos. Jo, ten, kai tik atsirasdavo, aš niekada, ir ta prasme, neturėdama artimų, neturėdama netgi kas man padės, ir atsus pinigų aš dirbdavau fabrike, ir net nesusimašęs, jeigu atsirasdavo narkotinių medžiagų, aš atiduodavau savo algą, kad tik tai pavartoti, arba padėdavau platinti, nes būdavo ten per pasimatymus, dar kažkaip tai ten ateidavo vis vieną lygį mūsų tie narkotikai ir nesisakydavau tikrai. Bet šį va paskutinį kartą aš labai tvirtai ir labai bijojau to savo pažado, kad neištiesėsiu ir tą prasme, kad čia jau paskutinis šansas mano. Nes tikrai tą, ką pajaučiau per tos 7 mėnesius, gulėdama ir negalėdama atsikelti, man be galo buvo baisu nieko neturėti ir su sveikais smegenim viską jausti ir nieko negalėti padaryti. Man buvo labai baisu. Man atsimenu, viršininkė sako, tvarkykis invalidumą, aš dar taip supikau ir daktarai sako, tu nevaikščiasi, aš sakau, aš geriau negyvensiu, negu aš nevaikščiasi. Ir aš savo jėgom žingsnis po žingsnio pradėjau keltis ant kojų, pradėjau eiti į sporto salę, ten tempimo, nes jau pas mane nugaros tie, kaip jie raumenys trofavosi, kad nu, iš viso, belie koks judesys man skausmą tokį sukeldavo, kad aš nebegalėdavau. Jo, tai man tada stiprų kursą antibiotikų, parašiau atsisakymą nuo ligoninės, tai patekau atgal, kad daugiau vaikščioti per skausmą, per viską. Bet va, ačiū Dievui, kad ant kojų dabar ir ta prasme, ir va, tada aš atsėdėjau. Man liko 11 mėnesių iki galo, bet už gerą elgesį mane paleido anksčiau su apykojas intensyvę priežiūrą. Aš išėjusi, turėjau vykdyti probacijos ten nurodymus, viską, ne, bet vieną kartą pavėlavau ir dėl savo nesėkmių ten negalėjau darbo susirasti, dėl savo charakterio bruožų, dėl savo impulsyvumo, susibariau su vadove, tenai darbo buvau susiradusi. Bet neįvertinau savo pastangų ar sugebėsiu aš jį dirbti. Dienai neatidirbus, aš susėdžiau ir išėjau iš to darbo. Ir nusipirkau savo fleškutę alkoholio. Ir taip galvojau, kad čia negerai. Paskui galvojau, kaip čia man reikės dabar gyventi. Pašalpos man neduoda, kadangi faktiškai esu ištiekėjusi, dokumentai nesutvarkyti. Ane? Pašalpos negaliu nesutvarkyti nieko jo. Ir reiškia, pajamų jokių neturiu. Taip per tą alkoholį vėl mano rankose vieną kartą atsirado narkotikai. Ir aš juos net vieną kartą išplatinu. Ir aš galvoju, reikia kažką tai daryti. Nes aš pagalvojau, kad čia tik laiko klausimas, kada aš vėl atsidursiu tenai. Maža to, kad aš dabar nevartoju, tą prasme, nors jūs ir turiu. Čia vėlgi laiko klausimas. Tada paskambinau į reabilitaciją, kur Lazdijų rajone. Nes aš galvojau, kad man reikia iš karto greitai viską daryti. Paskambinau, mane ten priėmė, bet man ten sunku buvo išbūti. Sakau, nes ten atvažiuodavo žmonės ir abstinencijos būsenai. Viskas ten, nu kažkaip tai ten nerimtai žiūrėdavo į tą programą, ten nebūdavo tas darbas su savim. Per mažai specialistų, per mažai visko. Man atrodė, kad ten neturi būti taip, kaip, nu, kad išeiti iš to gyvenimo tokio.
Tada atvažiavo tenai draugė, kur jau mes senai kažkada tai vartojame, buvome pažįstamos. Jis sako, aš tau padėsiu, jinai man surado numerį šitos reabilitacijos. Sako, tik dabar dedi ragelį ir iš karto skambini. Aš paskambinau, užpildžiau anketą, po savaitės man paskambino, kad aš priimta. Ir man sakė, jau tada jinai sakė, kad čia daug specialistų, labai geras darbas su savimi ir atvažiavus, aš tikrai tą supratau, jo skausminga viskas, viską tą išgyventi, išdėti, ta prasme, ant popieriaus lapo prieš 20 virš žmonių savo istoriją pasakoti, viską vėl iš naujo išgyventi, yra labai sunku, bet kitaip aš neatsikratysiu tos naštos. Taip, jisai manęs negąsdina, mane atvirkščiai, mane traukia tos ir netgi aš ir praktikuoju tą maldą, ne, ten man būna tie ir impulsyvūs elgesys užeina ir viską, ir ten visokias mintis apsėda. Man padeda ramybės malda. Aš prašau Dievo, kad sugražintų man sveiką protą, nes ir būdavo taip, kad aš nemoku priimti kritikos, ten dar kažką, tai, bet aš suprantu, kad tai man siunčiama būtent tie dalykai, su kuriais aš nemoku dirbti. Ir aš kalbu ramybės maldą ir man tai padeda, mane sugražina ir tada aš visai kitaip pradedu mąstyti, dėl ko aš čia, kodėl aš čia, juk man būtent to ir reikia. Nes man ne dėl abstinencijos, ne dėl kažko, tai dėl savo to susiklosčiusio, įsišaknyjusio to mano gyvenimo. Ta prasme, aš jau tapau kaip žmogėdra, aš nemoku būti žmogumi. Nei nuolankumo, nei nuoširdumo, nu, nieko. Ir man tai viską reikia atgauti, vėl viską reikia susigražinti. Jo, aš kažkaip tai net tik atėjusi čionai, jo mėnesis prabėgo. Sakau, Dieve, kaip greitai jisai prabėgo ir sakau, man baisu. Ir čia budintis yra Arnoldas irgi. Pažįstamas dar iš mano vartojimo, kaip ir jisai vartojo, ne? Jisai sako, o tai o ko tu čia išsigandai, taigi niekas tavęs neišmes, aš sakau, nu bet visiems, kitiems lengviau, jie turi ir kur išeiti, ir kaip ir ką kažką, tai sako Inga, sako, pokol tu neatsistosi tvirtai, nu ta prasme, mesgi tau padėsim, mes tavęs, nu ta prasme, tik tu norėk, tik tu išbūk ir tu norėk. Tai mane tas nuramino ir tikrai, nu, aš labai noriu keisti gyvenimą ir tikrai tikiu, kad čia ta vieta ir tikrai man padės. Ir man tiesiog aš jau ant tiek pavargau, pavargau nuo tokio gyvenimo ir aš jau, man atrodo, tiek tų dugnų buvo ir kiekvienas dugnas vis skausmingesnis, kad čia lašas jūroje, kiek čia reikia išbūti, kiek gadinta to buvo gyvenimo. 27 metai čia gana daug. Ta prasme, ne tai, kad gana daug, o čia didesnė dalis mano gyvenimo, negu aš gyvenu. Aš pradėjau nuo aguonų, kai sudeginau visas venas. Ta prasme, jau nebuvo kur įsidurti. Tada pradėjo eiti geroinas. Kai nebuvo jau geroino, tada prasidėjo fentanilis. Kas man labai nepatikdavo, man žiauriai mane tiesiog pūsdavo, man atrodavo, kad tos rankos tindavo, ne, tas ištinimas ir iki šiol jisai nepraeina. Bet tada buvo dar žiauriau. Žinote, įsivaizduojate, kaip oro balionas, įsmeikato, tai ir atrodo, kad jisai sprogs. Tai aš va taip va jaučiausi, kad mano visas kūnas tiesiog nuo to fentanilio, kad jisai tiesiog. Bet ir nieko, aš guldavau su tą mintim, kad aš mirsiu, duok Dieve. Atsikėlusi, aš nusivylusi, būdavau, kad vis viena gyvenu. O bijodavau tiesiog, bijodavau auksinę adatą padaryti, kad tipo nepapulsiu tenai pas Dievą. Kažkokia tai beprotybė buvo. Bet fiziškai mes negalėjom, nes buvo labai labai blogai ir tų fizinių skausmų negalėjau pakęsti ir pastoviai man, aš nežinau. Ir kaip sakoma, ir pavartojusi jie nepraeidavo, bet ir nevartojusi be jų negalėdavau. Teko, kad ir nebuvo ir kur pernakvoti, ateini ir stoti tiesiog persėdi arba bare kažkokiam tai prasėdi, išlauki ten.
Jo, ir ten buvo visiškai vienodai, kaip tu apsirengęs, ar tu pavalgęs, ar tu nepavalgęs. Nu, buvo tik vienas, gauti narkotikai, aš net nepastebėdavau vasarą, žiemą, kaip jie praeina, kaip žmonės atrodo, kaip mados keičiasi. Nu, ta prasme, tau visiškai, visiškai atitolusi nuo šito gyvenimo, tokio vat. Ta prasme, tiek skausmo, tiek visko tau net vienodai būdavo, kaip moteris turi ten, pavyzdžiui, nueiti, ten kažkur tai nusiprausti, arba nu, tau visiškai vienodai būdavo, tu nueini į kažkokį tai ten bendrą tualetą, tenai kažkaip tai susitvarkai ir vėl išeini, kad galėtum kažkur tai kažką tai, paskui jau kai pradėjau tuos narkotikus pardavinėti, tai kažkaip tai būdavo daugiau tų pinigų. Tada jau galėdavau sau leisti ten, aišku, ne tai kad būtą išsinuomoti, o tai po viešbučius tada pardavinėjai. Keiti savo vietą, bet tu jau šiek tiek turi tą prasme iš ko pavalgyti ir ko pats pavartoti. Tam ir paėmiau juos pardavinėti, nes jau atrodžiau visiškai nekaip. Judėti pats negali, nieko negali, o taip tu turi savo rankose viską. Ta prasme, ir turi kur būti, ir per visą tą laiką čia mano visos tos nesėkmės, vaiko praradimas, paskui, kai sakau, tas narkomanas mane gal labiausiai, jisai paskui jau po to vaiko čia dasidėjo man sugniuždyta tokia buvau, tokia visa beviltiška, visiškai, ir tada jau man pasidarė visiškai vis viena. Ta prasme, tokia tuštuma buvo, tokia neviltis ir toksai nemylėjimas nei savęs, nei žmonių, neapykanta viskam, kas mane supo atsirado. Jisai nebandė, bet aš vieną kartą sutikau. Dabar aš pirkdavau narkotikus ir sutikau ten savo brolį iš tėvo pusės. Ir jisai irgi pradėjęs buvo vartoti. Tai kažkaip tai buvo atsinaujinęs ryšys su juo. Tai mes grinai susitikdavom, kalbėdavom, tada per jį aš paklausdavau kaip tėvas, kaip ką. Paskui jisai kažkiek tai laiko buvo dingęs ir mes vėl susitikome su juo. Tai jisai sakė, kad tuo metu buvo metęs, kad tėvai išsikraustė į Molėtus gyventi. Dabar išėjusi iš pataisos namų aš mėginau per Facebooką susirasti, parašiau netgi žinutę. Norėjau pasakyti, kad aš mėginu pakeisti savo gyvenimą ten, kur tėvelis, kur ten pamatas, tik tai suradau Facebooką. Bet jinai man taip iki šiol ir ne. Žinau tik tai, kad Molėtuose, bet daugiau nieko nežinau. Ir nei brolio daugiau nebemačiau, nes sakau, prasidėjo mano tie 4 metus atsėdėjau, metus išėjau, vėl 3 ir 8 gavau, iš viso nutrūko ir nutrūko tas ryšys. Nusivylus iš tikrųjų, aš atsimenu, kai va tas dalykas buvo, kaip buvo tas taboras ir buvo dar jisai nepanaikintas, ne? Ir girdėjau tas kalbas, kad nori jį panaikinti, aš buvau kategoriška, aš jau tada įsivaizdavau, galvojom, tas tiekimas narkotikus į vis vieną nenutrūks. Jisai paplis po visą miestą. Aš kažkodėl tai taip ir įsivaizdavau, kad tiesiog prasidės prie mokyklų, prie darželių, visur mieste švirkštai, jeigu ten visas tas atsiprašant šlamštas būdavo vienoje vietoje, ne? Ir tai ten jau artėjant tam rajonui, ten kas ten darydavosi, švirkštai, adatos, ten viskas mėtydavosi, baisu būdavo. Bet ten buvo kažkaip tai apčiuopiama. O dabar čia viskas taip išsibarstė ir dabar ir jaunimas, nu aš taip ir galvojau, kad taip ir man čia ant tiek kvaila, kad jį tiesiog panaikino. Man atrodo, kad geriausiai ir būtų vienoje vietoje, negu jisai taip paplistų. Nes dabar kaip ir man tikrai siaubą kelia ir dabar tų vartojančių, kiek girdžiu, ir tas jaunimas dabar pradėjo vartoti ir man baisu. Palyginus, kaip buvo ir kaip dabar ir koks prieinamumas ir kad dabar aš pavyzdžiui, aš pardavinėjau narkotinės medžiagas, ne? Nu aš įsitikinus, kad pas grinai nuo mano rankos pirmą kartą nei vienas žmogus neparagavo. Aš tiesiog, jeigu matydavau, aš visada tuos senesnius aš pažinojau iš matymo, bet jeigu nematytas,
Aš turėdavau tokią savybę paklausti, o kaip, o ką ten, ne, ir jeigu jisai išsiduodavo, kad pavyzdžiui, ima pirmą kartą, aš tiesiog paimdavau pinigus, sakau, tuoj ateisiu ir aš jį apgaudavau. Vat, taip mano sąžinė kažkaip tai, nu, nes aš galvodavau, jeigu aš tau dar ir paliksiu pinigų, tai vis viena atsiras tas, kas tau atneš. Oi, kad visokių būdavo, bet jau jeigu ir jauni ateidavo, tai jau jie jau tokie būdavo, jau matėsi, kad jie jau grinai jau sėdi ant tų ir tiesiog būdavo baisu net paklausti po kiek metų. Ta prasme, ir kai tu matai, kad jam kokių 18 ten ar 19, ne, ir kai jisai pradeda kalbėti, kad jisai 3 ar 4 metus jau vartoja, nes jau matai pagal jo išvaizdą, kaip jisai atrodo ir kaip susinešiojas ir nu, baisu. Būdavo, bet tokiem aš jau parduodavau, nes jie jau kaip ir priklausomi buvo. Bet man labai strigo pareigūnų žodžiai, aš tik dar tuo mąstymu, pati kai buvo abstinencija, kai mane suėmė ir atsimenu mane, kažkaip tai jie jau veža sankcijai ir sako, tą sako, žudikė žmonių. Mane taip užkabino tie žodžiai. Aš sakau, aš nežudau, sakau, aš, nu, ta prasme, vos negi vaistininkė, aš padedu gydytis. Aš tik dabar suprantu tų, nu, tuos žodžius, tų žodžių prasme, kad iš tikrųjų taigi mirtį pardavinėjom. Mes kiekvieną dieną artinamės prie tos mirties. Ir aš nežinau, kaip, pavyzdžiui, paskutiniu laiku aš pardavinėjau, nu, ta prasme, pati aš turėdavau kojas. Ta prasme, čia vadinasi žmogus, kuris padeda, ne, aš sėdžiu bute, jam paduodu, jis man atneša pinigus ir jisai jau tenai išmeta, ne. Ir ta prasme, tada aš pradėjau taip prasukinėti tuos vaizdus, o juk aš nežinau, vat aš padaviau, ne. Gal nuo mano rankos kažkur tai kažkoks tai žmogus mirė, ne. Ir gal kažkokiai tai motinai. Dabar koks tai skausmas arba tėvui, arba kažkas tai dukra ar sūnų pametė. Aš tada, tik tai gulėdama lovoje, per tuos 7 mėnesius, aš sukau savo visą gyvenimą. Ir tiek man, aš vėl eilinį kartą, aš vėl pradėjau savęs taip nekęsti už savo viską, ką aš pridariau. Ir sakau, man tokia neviltis, toks nežinau, bejėgiškumas ir toks net nežinojimas, ką su savim tu gali padaryti. Tik vat vienintelį išeitį radau, kas. Ir aš taip nuoširdžiai prašiau pagalbos, sakau, va Dievo, tiesiogiai prašiau. Ir sakau, jeigu aš dar tau reikalinga ir jeigu tu mane myli, sakau, duok man šansą. Ir aš supratau, kad jisai man davė šansą, kai pradėjau vaikščioti. Čia ypač dabar, paskutinį kartą, kaip sėdėjau, nu aš iš viso šoke buvau. Dabar leistinas metadonas, pavyzdžiui, ne? Man tai čia, aš irgi, man buvo toks momentas, kad aš labai daug išgyvenau, pergyvenau, pradėjau blogai miegoti ir man tiesiog reikėjo važiuoti vėl į ligoninę, kad įsirašyti miego vaistų. Ta prasme, kvitepiną bent kažkiek tai tenai, ne? Man tada aš nuėjau pas psichiatrę, jinai man sako, tai jūs tiek daug metų vartojate. Sako, dabar yra metadonas. Aš sakau, jūs girdite, ką jūs kalbate? Sakau, jūs man siūlote metadoną. Sakau, tai tipo metadonas, sakau, geriau negu, sakau, kad jūs man kažkiek tai kažkokią tai tabletę sapnui išrašysite. Čia sakau, oficialiai jūs mane sodinate vėl ant narkotinės medžiagos, sakau. Na. Tai aš nemanau, kad čia kažką tai gali pakeisti ir aš kategoriškai prieš ir dabar tie. Tas, kurie geria metadoną, jie laikomi vienoj patalpoje su mumis, bent jau pas moteris, ane? Ir kiekvienas skirtingai veikia tą metadonas. Vienos moteris yra, kurios nori išeiti per lengvatas, ane? Kitos, kurios nori tiesiog vartoti, kurios dar nedaėjo iki tokio lygio, kad jom kažkas tai daeitų, kad reikia keisti gyvenime kažką tai, ane? Ir išeina pykčiai, barniai, tos agresyviai reaguoja. Vienos nori tiesiog išvengti šitų vat, visokių niuansų
ir gana tikrai sunku išsėdėti, ir kitos, kurios net nevartoja jau, pavyzdžiui, ne, kažkiek tai laiko. Ir jom atsiranda galimybė, jos pamato, kad, ai, va, galima vartoti, nu, tai ko čia negyventi, atsiprašant. Pavalgyti duoda, metadoną išrašo, nu prašau. Man tai baisu, aš nežinau. Atsimenu, ten irgi ten sako, tai kodėl tu nevaikštai ten tipo į anoniminį, ten irgi, jeigu padaryti nusikaltimą, ne, tu turi vaikščioti į anonimines grupės. Anoniminiai narkomanai tenai, ne. Aš tiesiog viršininkai nuėjau ir pasakiau, nu tai sakau, o tai ką aš ten pamatysiu? Eina tie, kad tik tai eiti, ne tam, kad sveikti, o tam, kad tik tai eiti dėl popierių, sakau. Aš eilinį kartą nueinu, pamatau, visi ten apsivartoja to metadono, sėdi ten va tokia, va, ne, aš nenoriu tos būsenos prisiminti, nu, nieko, gal prieš tai, prieš savo tą paskutinį, kaip sakoma, sėdimą, ne, gal aš ir pati būčiau įsirašiusi, bet šiuo atveju, kaip dabar pas mane buvo, aš nenorėjau nieko bendro turėti, nu, aš kategoriška buvau. Ir man labai pikta buvo, kad išrašinėjo. Nu, ta prasme, suprantu, jo galima kažkiek tai laiko skirti, ne, bet tik tai tam, kad jisai nušoktų palaipsniui nuo savo abstinencijos. Bet ne tam, kad tu sėdėtum ir vartotum metus, du, nu čia baisu. Ir būna, ir mačiau tokių atvejų, ir su peiliais puola tenai, ir agresyviai, ten jom kažką, tai jos jau eina per koridorių, akis durnos, nu ta prasme, tik tai žiūri kažkokią tai auką nusidžiaut, nu ta prasme, jeigu silpnesnis žmogus, negali pasakyti, nu tai viskas. Čia taip pateikia, taip viską, nu tai aš nežinau, nu tik atvažiuok ir sėdėk ir ta prasme. Bet būdamas tenai, jo aš nieko nepasakysiu, jo būtent ten pas mus, kur aš dabar sėdėjau, ten ir sąlygos, ta prasme, geresnės, ir grindys apšildomos, ir remontai padaryti, nu viskas, nu kodėl dabar čia nesėdėti ir taip toliau. Bet, nu, ta prasme, ne, aš nieko nepasakysiu, ten yra ir dinaminės, ne, tos, kurios nori, ta prasme, jos turi ir užimtumą, ne, jos turi, bet mažai kas nori. Mažai kam yra atsibodę. Čia jau grinai reikia kažkokią tai patirtį turėti, nes su mielu noru grįžta visi. Su mielu noru, o kodėl nesėdėti? Jų net negąsdina dabar ten tos lomkės arba dar kažkas. Nes tu laisvai atvažiavai, susitvarkiai, parašei savo metadoną ir sėdėk sau ramiai. Nu, kodėlgi ne? Tokią nesąmonę aš vos nenorėjau iškelti klausimą ir man atrodo buvau nuėjusi pas viršininkę, kaip ji iš viso mus laiko kartu. Ta prasme, taip neturi būti. Ir aš nežinau, ten gal ir kažkokį tai sprendimą dabar, gal kažkokį tai kažką tai gal mąsto. Nes aš girdėjau, kad lygtai norėjo tiems, kurie vartoja metadoną, padaryti kažkur tai juos išvežti atskirai. Tai aš nežinau, ar išvežė, ar ne, nes nu, čia tu niekada nežinai, kada tu gali būti užpultas, kas jiems šaus į galvą, nes tu, ta prasme, nu, tiesiog kai tu nevartoji ir blaiviai žiūri į viską ir tu matai, sakau, aš tas. Akis tokios durnos laksto ir jos ir gali tave ir iškolioti ir viskas. Ir jom kažkokios tai kaip ir, gal pasakyčiau, kaip ir nuolaidos taikomos, nes kadangi jos adekvačiai negalvoja, nu ta prasme, tai ką mes tada laikyti tarp tų, kurios adekvačiai galvoja. Iš tikrųjų dabar stengiuosi gyventi šią dieną ir už kiekvieną dieną dėkoti, nu ta prasme, bent jau čia taip programa mokina, bet svajonių be abejo, kad turiu. Noriu bent kažkiek tai to gyvenimo, ta prasme, noriu teisės sulaikyti, noriu dantukus susistatyti, pavyzdžiui, kažkokį tai darbą savo mielą susirasti. Gal norėčiau netgi žinią nešti, dalinti savo istoriją, man labai tas labai būtų aktualu. Tiesiog norėčiau kažką tai daryti tokio, kas man būtų arti širdies, ta prasme, sakau, gal net jeigu iš 100 vienam padėtų mano istorija ir atrastų save. Mano pasiekmes, mano viskas, tai aš manau, būtų daug darbo padaryta. Irgi. Svajoju, aišku, bet kažkaip tai stengiuosi
Žinau, kad viskas po truputį. Negaliu skubėti. Aš jau prisiskubėdavau, pati žinodavau, čia sakau, čia išmokau, kad reikia ir pagalbos prašyti, ir sakau, čia ir specialistai, ir pasitikiu grinai savo gyvenimą, patikėjau dabar šitų žmonių rankas ir tikiuosi, kad man išeis.